Na štai, netruko, ne pusę valandos praeit, aš jau ties muitinė Latvijos. Kažin, kad taip per muitinę. Ir tėčiau, supranti, su kombainu. Dabar nieko, man atrodo, važiuotami, nuvažiuotami, viskas su tau kombainu. Tai va, kažkur nepilna kilometrų, tai yra siena. Ir aš dabar pasisuksiu į šoną. Važiuosiu iki lauko. Tai va. O šiaip tai transportas tai juda, bet nemažai iš jų, nebuvo ir sunkvežimį važiuoja. Vadinasi, su Latvija siena nėra uždaryta. Latvijos važiuoja. Latvijos atvažiuoja, Latvija į Lietuvą žiūriu važiuoja. Lietuvių tai nieks nelenkia į Latviją. Kaip įdomu ten kažkaip kaip. Latvijos autobusas. Latvijos autobusiukas. Tai va, Latvija į Lietuvą važiuoja. O Lietuvė į Latviją tai kažkaip tai nematau, ką važiuoti. Jaučiu, kad nėra laisvas judėjimas. Sienos nematau nieko stovinčio. Gal ten toliau kažkur tai yra kažkokia patikra. Manau, kad yra. Tai va, privažiuoja keliuką, aš jau nusisuku, o muitinį visai važiuoju už kokių 400 metrų ir Latvijos sieną. Leido truputėlį Timūrui pasimokyti, kaip reikia dirbti. Nu, kažkam reikės perimti kombainavimą. Tai va. Žiūrėkit sekančius video, kaip Timūrus klauso. Jo, kuris ir jau. Nu ką, kviečiai taip vizualiai, tai labai gražiai atrodo, negaliu nieko pasakyti. Bet kad jie taip anksti prinoko, tai iški šiek tiek. Ir glumina. Kaip jums atrodo? Yra taip gan gėdai neblogai, nežinau kiek šitų metrų. Pasistačiau pradžią bunkerę. Kiek 54 eurus. Nukūliau. 100% pilno bunkerio. Pilno hederio skaitykim. Tai visai normaliai. Paskui kitą.
visada turės lėkti. Čia žvėriukų nemažai. Vaikščiai, nes čia Latvijos kaip siena ten yra, tai ten miškas taip pat ant sienos. Iš ryto
kam rytas, kam vakaras, aišku, neaišku, kada jį žiūrėsi, bet man tai rytas, va, yra po 10-10 ir aš kuliu kviečius. Latvijos Republika. Čia medžiotojų bukštelis, jeigu matote. Latvijos šaudo. Jeigu tik atein koks Latvijos prusieną, paukštį. Nėra. Ne taip baisė, aišku, ne taip baisė. Jokauju, aišku, bet... Ne, aišku, medžiotai šaudo Latvijos elnius. Ir visą, kas migruoja pasaulis. Emigrantas. Jo. Taip, kaip sakoma, džiaugsmas pro ašaras, bet... Ne, tai čia tokias ašaras, ne, tai čia ką, bet... Derlius nėra labai jau taip, kad super prastas būtų, bet ne tai, ko tikėtasi. Šiek tiek, aišku, ir lygos pakirto, šiek tiek ir sausra nudegino čia tam krašte. Po Latvijai visiškai nebuvo drėgmės visą, sakykime, birželio pabaigai visą liepą iki šios dienos. Tai savo padarė, kaip sakoma. Čia palyva šitą ribą lauko, eina grinai. Siena su Latvija. Taip, bukeris pilnas, tai tu tai nesiūtai važiuoti, kaip sakoma, nežinau. Ir čia norisi važiuoti, bet yra kaip yra. Tik nukinkytas nuo sėjamosios. Bet visai normaliai jisai sėjamąją valdo, taip sūnus sakė, net maloniau biški šiek tiek dirbti dėl hidraulio šiek tiek. Keisiu šiek tiek hidraulis, sakė, nors kintamo nemeto. Pagalvoju, supramuotas. Bet jau reikia, kad būtų bunkeris pilnas. Dar galiu kokį 10-15 metrų pavažiuoti su pilnu bunkeriu, bet jau nerekomenduojama, nes gali būti per viršų. Staigiai pastatyčiau per viršų ir nusiverčia krūtai. O aš visai šito nenoriu. Leidžiame. Vakar iš to lauko nukūliau 13,11 hektarų. Tai va. Kiek prikūliau tonų tikrai negaliu pasakyti. Nežinau. Derlingumą kol kas kolega nepasakė, koks gaunasi derlingumas. Čia kuliu ne savo. Klausite, kaip čia chaltūrino? Ne, ne chaltūrino. Paprasčiausiai mes jau esu minėjęs, jau kas seniau stebė mane, tai žino, kad esam trys ūkininkai, susikooperavę, nusipirkom šį kombainą, dar kai kurią kitą techniką ir bendrai naudojamės paprasčiausiai ir viskas. Toks va tas toks tas tokia operacija, kaip sakau. Užsienį labai populiaru šitas dalykas, nežinau, Lietuvoj
Mes gal dėl to, kad lietuviai, tai sunkiai pasidalinam techniką. Mes kažkaip jau dirbam faktiškai 30 metų, 29. Ir pasiėm kažkokį tai, pavyzdžiui, šiame krašte nebuvo kritulių, kitam krašte buvo kritulių, tai ir tas, sakykime, nudžiūvimas jėvų nevienodas. Faktiškai pasidalinam, nebuvo tokių problemų, kas liečia. Čia dabar, aš kaip mėgstu sakyti, čia ir pernai esu, ir anksčiau esu rodęs. Čia ta vieta tokia tuščia ir vienas kanopos čia elnių turnyrai vyksta. Čia ta vieta, kur elnių turnyrai vyksta. Aš kaip sakau, čia gaila tik tai užskleidžiau šiaudų, bet čia va matosi va, vienas pėdos ištisai vyksta čia matomai turnyrai. Korida. Ir kaip va, ir matosi varpos va, visos nuskabytos, jie čia ateina paėsti. Matomai, čia va grinai, matot va, varpos va, nugriauštos. Va, tokie vyksta dalykai. O čia pavasarį buvo gan šlapia, apsemta, o čia yra paupis toj vietoj. Ir čia kyla į viršų. Čia va, matosi va, technologinė, kaip giliai išpjauta. Va. Kuliam kviečius. Šokinėja, o antai, emigrantas bėga. Kur medžiotojai, kodėl nešaudo emigrantų? Emigrantai yra tie, kurie žvėreliai, kaip sakoma, iš Lietuvos į Latviją emigruoja. Juk jiem tai sienų tai nėra. Baigia nukristi laukas. Liko nedidelis trikampis. Tai va, kūlime ir pagaliau nukūlime. Tiek beliko. Hektaras liko. Dar paupį liko ten apie hektarą. Vėlgi. Ir tas laukas nukritęs.